Sveiki. Na štai vėl apie skaitmenizaciją ir jos privalumus. Daug jaunimo ypač sako, kaip patogu atsiskaityti, kada tik tai tavo veidą nuskanuoja ir tau nieko daryti nereikia, nei eilėse stovėti, susimokėjo už prekes ir viskas, arba ten priglausti ranką ir tave į namus įleido. Žodžiu, grinųjų pinigų atsisakymas. Dauguma sako, kad tai yra gėris. Įsivaizduokite, kad jūs atsisakote grinųjų pinigų, jų neegzistuoja, galima atsiskaityti tik tai virtualiais pinigais. Ir sutrinka internetas. Arba nutinka taip, kaip dabar noriu parodyti. Kaip pavyzdys. Tai tokioje situacijoje pasakykite man, kaip reikės elgtis žmonėms, jeigu bus trikdomas internetas, netyčia, arba tyčia, arba jeigu tu būsi nepalankus valdžiai, arba nepatiksi bankui tavo pažiūros, ar tenai Facebook'e skleidžiama informacija. Tai viskas, praktiškai tave galės apriboti. Jau nekalbant apie tai, kad CO2 išmetimą pradės kontroliuoti, mėsos neleis pirkti tiek, kiek tavo šeimai reikia ir panašiai. Tiesiog reikia pamastyti jaunimėlį. Pagalvok apie tai, kas tavęs laukia, jeigu visiškai susakysime grinųjų pinigų. O skaitmenizacija link to ir veda. Tai tiek šiai dienai. Noriu, kad jaunimas pradėtų mąstyti.